gražų valsą, Jono Dainiaus. Šitą grojo Dainius Maslauskas, aš pasižiūrėjau, paklausiau, sako, pokintys yra, tokia ponė yra mano kitokia, ne apie Dėkurską. Tai paklausykit, kaip išės. Thank you.
malonu pas kaimynus atvažiuoti. Ne dėl prizų važiuoju, bet susitikti su kolegomis, draugais, muzikantais, galų gale su žiūrovais, tie, kuriems patinka kaimiška tokia melodija, muzika. Metai savo daro, kaip sako, pirštai darosi toliau panašus į Vanago nagus, bet stengiuosi ištiesinti, kartais nežinau, kada juos ir vakare ir ryte, bet retkarčiais tik tai. Dabar pagrosiu valsą, kuris vadinasi Tėvas Artojas. Mano melodijų čia yra grojama ne tiek mažai, pavadinimai ten visi kiti, bet tai yra pradžia, galbūt padaryta dalies ir mano, nors kitų muzikantų įdėta irgi. Aš dar savotiškai interpretuoju, lyg ir kaip man atrodo, kad būtų gražiau. Tai nežinau, ar tai viskas jums patiks, ar ne. Jeigu nepatiks, sakiau, daug kartų švilpti, aš tada jūs susipratau. Thank you.
pone Gilintu. Ačiū pirmam ketvertukui, na ir į sceną kviečiu sekančius armonikininkus. Prana Ulbina, Varena. Juozą Parkų, Panevežys. Viktorija Serikaitė, Panevežys. Antaną Kojį, Širvintų.